Sveiki draugai, taigi manau atėjo laikas pratesti šią temą. Kadangi po šio vaizdo įrašo daugiau žmonių pasidarė testus, ar jau buvo pasidarę, tai gavau keletą laiškų su jų tyrimų rezultatais. Kaip supratau, jog tokius tyrimus darosi tikrai mažai žmonių. Kol kas tų visų žmonių gauti rezultatai, kurie man parašė, yra teigiami. Tai yra sunkiai metalai viršyje normą organizme. Taigi, dar kartą kartoju, tie, kas turite galimybę, darykite testą ir nesvarbu, koks būtų rezultatas, dalinkite su manimi. Po vaizdo įrašų paliksiu savo elektroninį paštą. O toliau šiame vaizdo įraše peržvelgsime keletą tyrimų rezultatų. Taigi, pradėkime tikriausiai nuo Šarūno. Taigi, žmogus rašo, jog jo organizme aliuminis viršyje normą ir gydytojams visiškai dzin. Žinoma, kogi kito reikėtų tikėtis. Taigi, galime matyti, kiek yra padidėjęs aliuminis. Sakykit, ar jums reikia dar kažkokių komentarų? Viskas parašyta juodom balto. Taigi judam toliau, dar vienas tyrimų rezultatas. Ir vėl galime matyti, kaip aliuminis smarkiai viršyje normą. O mes judėkime toliau į Facebooką, taip pat gau ne vieną pranešimą. Pavyzdžiui, šį laišką, kurį atsiuntė viena moteris, jo sūnus darėsi tyrimą. Kaip matome, rezultatas taip pat kosminis. Nežinau, kaip kitaip pasakyti. Labai būtų gerai, kad kuo daugiau žmonių pasidarytų tokius tyrimus. Tuomet būtų aiškiau, ar tai pavieniai atvejai, ar masinis reiškinys. O čia galime matyti dar vieną laišką. Pas vaiką taip pat padidėja sunkių metalų kiekiai. Na tiek to, pereikime prie dar kitos žinutės. Čia galime matyti, jog man rašo dar vienas žmogus. Kaip matome, po žmogų taip pat aliuminis organizme viršyje normą. Beje, dėl suprantamų priežasčių asmeninių žmonių duomenų neviešinsiu. Nebent jie patys norės tai padaryti. Tikiuosi, kad įrašas paskatins daugiau žmonių pasidaryti testą. Žinoma, geriau, kad rezultatai būtų kitokie. Taigi, šiandien toks trumpas įrašas, o jeigu bus daugiau laiškų, tada pratęsim. Iki kito karto.